Келішені, Леймуші Станкевичені. Арка супрес та байсу яусма, када пусяв саде падаліні. Арка сужіяв арбуз павода, кай уждарей дуріс і рішені. Aš netikiu tokiais stebuklais ir sąžinės čia priekaištų nėra. Tave jau sutirpė, pražudė, kuri vaidindavo labai dora. Jį atėmė, kas tavo buvo, paliku prarąją giliai širdį, po kojomis tik tai bedugnė. Ir nematau jos tamsioje naktį. Kažkur griaustinis garsiai dunda, ir žaibas dangų perveria kiaurai. Tu nebijai, tik tai širdis suspurda ir vėl eini, į kur nebežinai. Nutilu paukščiai, baimė begalinė, pravirku medžiai. Aš ragailia, pagailu jiems mano likimu, nes jie nežino, tai mano dalia. Eilė skaitė Jūratė Majauskaitė.